Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Štai taip pat girdėjote, kaip skambėjo Lietuvos Respublikos nacionalinis gimnas. Ir Lietuvos televizija tradiciškai pirmadienio vakarą kviečia jus irgi į LKL arenas. Ir šiandien Žalgiris savo tvirtovėje bandys nukauti Dainiaus Adomaičio treniruojamą Utenos Juventus. Istorija LKL čempionate tarp šių dviejų komandų klostosi labai įdomiai, bet apie tai vėliau. O kol kas vyriausiųjų trenerių mintis prieš šią dvikovą. Tą galima padaryti išvadą, kad Utenos Juventus vienas neparankiausių varžovų Žalgiriui. Jeigu aišku, kad mesime tą įtikinamą pergalę LKF taurės turnyre. Tai, kad šiandien Dainius Adomaitis atsivežė labai nukraujavusią komandą, ar tai reiškia, kad Žalgirio gerbėjai gali tikėtis linksmo, malonaus ir nesudėtingo reginio? Na, visų pirma, teisingai pastebėta, Linai, kad tai yra tikrai mums viena neparankiausių komandų LKL. Ta byloja ir dvi tikrai įtemptos rungtynės pirmo ir antro rato. Tai priešininkas atvažiavo, galbūt netrenavęs, bet turim labai daug pavyzdžių, kad tada likę žaidėjai labai susikaupė ir tas psichologinis spaudimas nuo jų nukrenta ir jie žaidžia laisviau. Iš kitos pusės noriu pasakyti, kad man tikrai labiau rūpi mano komandos nusiteikimas ir žaidimo kokybė, o priešininkas žais taip, kaip mes jam leisim žaisti. Intensyvus grafikas ir Žalgiriui, žaidėte penktadienį Eurolygą, vakar LKL mačas, šiandien dar vienerios rungtynės. Ar nesimato požymių, kad krepšininkai būtų šiek tiek pasėdę, jeigu taip galima būtų pasakyti? Na, žinot kaip, atrodo kol kas tų požymių nėra ir galbūt vakar pavyko sudėti taip išlaviruot, kad tikrai neturėtų būti pavargusių žaidėjų. Ir aš labai tikiuosi, kad mes dabar esam tokioje sezono fazėje, kad kiekvienas supranta, kad tų varžybų bus tikrai nemažiau ir vis tik tai reikia tai priimti taip, kaip mūsų darbą ir kiekvieno rungtynėms pilnai nusiteikti. Ačiū labai. Treneriai, Kauno dėl įvairių sveikatos problemų negalėjote atsivežti abiejų pagrindinių žaidėjų. Yra ir daugiau problemų sergančių krepšininkų arba sirguliavusių visai nesenai. Bet vis tik baltų vėliavų čia kol kas ant atsarginio žaidėjo suolelio nematyti. Manau, mokam kainą už tai, kad kur esame dabar. Tai papuolėm BBL į keturių stipriausių komandų gretas, taip kad tų varžybų labai daug. Aišku, atsiranda traumų, tai yra normalu, tačiau nuo pastarojų metų labai persekioja lygos. Taip kad keletas žaidėjų buvo žaisdavo tik tai iš lovos atėti į varžybas, tačiau manau, esam labai specifinė situacija ir kaip su žaidėjas kalbėjom, taip, gali atsitikti, tarkim, per play-offus tokią situaciją, kad negali žaisti abu žaidėjai. Taip kad turim tokią kaip gerą testą šiandien, turim planą pasiruošę ir bandysim jo laikytis. Dėkui. Taigi, Dainiui Adomaičiui, kaip visą laiką optimizmo ir pozityvumo netrūksta, kad ir kokia sudėtinga būtų situacija. Dabar iš pat pradžių apie tuos asmenis, apie kuriuos kalbėsime iš karto, vos prasidėjus rungtynėms. Startiniai abiejų komandų penketai. Pradėkime nuo svečių Utenos Juventus krepšininkų. Penktasis numeris Edgaras Stanionis, šeštasis Arvydas Šikšnis, dvyliktasis Saulius Kulvietis, tryliktasis Simas Buterlevičius ir 21-asis Egidijus Dimša. Žalgirio komandos penketas, pirmasis numeris Vildimas Šeri, 13-asis Paulius Jankūnas, 15-asis Robertas Jeftokas, 23-asis Džeimsas Andersonas ir 92-asis Edgaras Ulanovas. Rungtynių arbitrai jau buvo pristatyti, dar kartą juos pakartosiu. Gintaras Vitkauskas, Antanas Ramanauskas ir Gintaras Mačiulis, rungtynių komisaras Valdas Vilius. Ir prasidėjo šios rungtynės. Skirtingose pozicijose turnyro lentelės prasme yra abi komandos. Žalgiris viršuje, Juventus klubas vidurinėje dalyje. Lygiai turi taškų Juventus su ketvirtoje vietoje esančia Pieno žvaigždžių komanda. 18 pergalių ir 11 nesėkmių. Identiškas rezultatas pas abi komandas. Ir tai reiškia, jog Juventusui be abejonės knieti pabandyti pakilti į ketvirtąją turnyro lentelės poziciją. Tuo labiau, kad visos galimybės tai padaryti yra. Taip, galbūt ne šiandien, galbūt ne šiose rungtynėse, kuriuose turi, kaip jau minėjome, labai daug sudėties problemų
Utenos Juventus krepšininkai, tačiau jų tikslas aiškus – pabandyti iškrapštyti iš tos ketvirtosios vietos Pasvalio pieno žvaigždžių komandą. Negana to, horizonte netolimam beje visai, kiek daugiau nei po savaitės, laukia ir atsakomasis mačas BBL čempionato pusfinalyje su Šiauliais. Ten taip pat visi koziriai kol kas dar Utenos Juventus komandos rankose. Žalgirio situacija aiškesnė, pirmoji vieta kol kas, 29 rungtynės sužaista, iš jų 25 laimėjo. LKL čempionų titulą ginantys žalgiriečiai keturiose patyrė nesėkmes. Vakar beje, tarsi tęsdami tą sėkmingą atkarpą ir sėkmingą, čiuoždami tą sėkmingą bangą po pergalės prieš Panathinaikos, žalgiriečiai neturėjo jokių rūpesčių, nušluodami nuo kelio ir Prienų ekipą. Ir tai reiškia, jog jau po tų vienu metu buvusių trijų iš eilės nesėkmių serijos, Žalgiris, kaip tikisi turbūt visi gerbėjai, pradeda naują pergalingą atkarpą. Dvi iš eilės rungtynės, įskaitant ir Eurolygos mačą ir LKL čempionatą. Žalgiriečiai jau yra laimėję, 4-0 pirmauja jie kol kas ir šiandien. Na, jeigu detalizuotume tas Utenos komandos sunkią situaciją, tai, kaip jau minėjome, negali šiandien žaisti nei Rašaunas Brodusas, nei kuriam yra diagnozuotas Achilo sausgyslės uždegimas, nei Ovidijus Varanauskas, kuriam buvo atlikta menisko operacija. Blogiausiais variantais abiejų krepšininkų grįžimo treneriams gali tekti laukti iki mėnesio. Tiesa, yra ir optimistiškesnių variantų, bet tai dar ne vienintelės bėdos. Persekiojo lygos peršalimo ir visokios kitokios panašios pastaruoju metu kai kuriuos Juventus žaidėjus, kaip jau minėjo Dainius Adomaitis, atvykdavo kartais tik tai į treniruotės ir į rungtynės ir dami Juventus komandos krepšininkai. Iš gerų naujienų galima paminėti tai, jog šiandien jau pilna jėga apšilinėjo su komanda prieš šias rungtynės, po traumos grįžtantis Vaidas Čepukaitis. Ar jis šiandien bus įleistas į aikštę, tai priklausys visų pirma nuo Dainiaus Adomaičio sprendimo, o tą sprendimą įtakoti gali visų pirma rungtynių eiga, kaip klostysis pati dvikova, kaip seksis aikštėje esantiems dabar arba vėliau joje eisantiems Juventus komandos žaidėjams. Kol kas 7-2 ir dar kartą apsigynė svečiai. Simas Buterlevičius. Gražus perdavimas po krepšiu, čia sugudravo galbūt šiek tiek ir per daug Edgaras Stanionis, kita vertus logiškas sprendimas, pamačius, jog Robertas Jevtokas netoliese ir tiesiog vengdamas matyti galbūt galimo bloko. Edgaras Stanionis pabandė paieškoti kitų geresnių variantų. Viskas baigėsi taip, kad nėra jau labai viskas prastai. Simas Buterlevičius prie baudų metimo linijos. Viljamui Šeri fiksuojama pirmoji asmeninė pražanga. Ir Simas Buterlevičius prie baudų metimo linijos. Šiandien teks prisiminti tuos senokus, jau senai praėjusius laikus Simui Buterlevičiui, kuomet rungtyniaudamas dar Vilniaus Lietuvos ryto komandoje, karts nuo karto gaudavo užduotis pabandyti žaisti žaidėjo pozicijoje. Šiandien turbūt jis bus tas pagrindinis pasirinkimas pirmojo numerio vaidmeniui atlikti Utenos Juventus komandoje. Nėra visiškai, sakykim, taip įgimta pozicija, bet situacija tokia, kad nelabai yra iš ko rinktis ir Juventuso treneriams ir pačiam Simui Buterlevičiui. Kaip sakoma, komanda šaukia, perfrazuojam vieną posakį. Reikia daryti tai, ko reikia komandai, ir kol kas Simas Buterlevičius antrą pražangą išprovokuoja šiandien vienas prieš vieną žaisdamas su Viljamu Šeri. Antroji komandinė pražanga, 9-3. Šarūnas Jasikevičius, matau, pakilo nuo solo. Ar tam, kad kažką paaiškintų komandos žaidėjams? Taip, turbūt toks buvo tikslas, ne tam, kad pakviestų kažkurį iš komandos žaidėjų pakeisti. Viljamą Šerį, Robertas Jevtokas. Pirmasis blokas jo.
šios dienos rungtynėse parodo, jog nebe pagrindo galbūt šiek tiek ir pabūgo. Prieš tai vienoje situacijoje viename epizode Edgaras Stanionis, šalia buvusio Žalgirio komandos centro. Čia dar viena pražanga, dabar Edgaras Ulanovas. Neleistinai bandė prilaikyti Arvydą Šikšnių. Vienas iš tų žaidėjų, Arvydas Šikšnius, kuris sirguliavo praėjusią savaitę. Egidijus Dimša buvo tas žmogus, kuris praktiškai, kaip jau minėjome, ateidavo tik į rungtynes. Treniruotėse būdavo tokių momentų, kai galėdavo dirbti tik su šešiais krepšininkais. Pažeista 3 sekundžių taisyklė. Dabar Žalgiriui pavyksta apsiginti, o prieš tai pataikius tritaškį Džeimsui Andersonui, aikštės šeimininkų persvara padidėjo iki 9-12-3. Dvejos tarpusavio rungtynės, keistas sutapimas, bet baigėsi vienodais rezultatais. 76-75, tik tai džiugaujančios komandos buvo skirtingos. Vieną mačą laimėjo Utenos Juventus, kitame mače panaikinęs labai didelį deficitą. Paskutinėmis sekundėmis dramatiškai pergalę išplėšė Kauno Žalgiris. Na, šiek tiek pataisė savo kaip favoritų reputaciją Žalgiris DNB LKF taurės finalo 8 varžybose, tuomet pusfinalį iš esmės be ypatingų problemų susitvarkė su varžovais žalgiriečiai pakeliui į tą finalą, kuriame taip pat buvo iškovota pergalė. Saulius Kulvietis pataiko 12-5, šiek tiek aptirpsta Žalgirio komandos pranašumas, įpusėjo. Pirmasis šių rungtynių kėlinys, kol kas, sakykim taip, aktyvesni ir efektyvesni aikštės šeimininkai, ką ir buvo galima prognozuoti, turintys 7 taškų persvarą. Egidijus Dimša iš toli, tai tik tai 3 LKL čempionato rungtynės Egidijui Dimšai vilkintų Utenos Juventuso marškinėlius. Pirmąją sezono pusę rungtyniavo Neptūno ekipoje, po to dar spėjo pažaisti ir Prienuose. O tai yra, atsiprašau, Lietkabelyje. Egidijus Dimša. Ir štai dabar prieš pat LKF taurės finalo 8 turnyrą pratęsė karjerą 3 LKL klube šį sezoną. Simas Buterlevičius, taiklus metimas iš toli, skirtumas aptirpsta iki 4, jūsų ekranuose buvo Vytenis kairėje, Vytenis Čepukaitis. Netrukus pilna jėga grįšiantis į rikiuotę. Kaip tai minėjau, tai yra Vaidas Čepukaitis, atsiprašau. Ir yra tam tikra tikimybė, kad galime jį išvysti į aikštėje dar ir šiandien. Dabar serija keitimų abiejose komandose. Nikita Barinovas, Valdas Dapkus Utenos ekipoje, Darius Songaila ir Artūras Milaknis Žalgirio komandoje, o Džeimsas Andersonas antrasis jo taiklus metimas šiandien. 8 Andersono taškai, įmasi lyderio vaidmens iš karto Žalgirio komandos vienas iš legionierių, vėl 7 taškų skirtumas. Simas Buterlevičius. Perdavimas Dapkui. Dapkus gražiai atiduoda kamuolį Nikitai Barinovui, bet ataka užspringsta. Lemas Šeri. Jam ne taip gerai kol kas krinta iš toli, kaip jo tėvinainiui. Iš 4 tolimų bandymų tik tai vienas taiklus. Džeimsas Andersonas prasižengė 15-8, 2.59 iki kėlinio pabaigos. Vaidas Lekavičius. Tai yra Lukas Lekavičius dabar aikštėje vietoje Viljamo Šeri. Pirmosios sekundės jaunajam Žalgirio komandos įžaidėjai šios dienos rungtynėse. Bet ir jam teks padirbėti kaip reikiant, žaidžiant prieš ir aukštesnį, ir galbūt galingesnį šiek tiek Simą Buterlevičių.
Viljamas Šeri gana greitai užsidirbo dvi pražangas. Ir dabar Žalgiris apsigynęs vėl su kamuoliu 15-8, 2,5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Darius Songaila. Šiek tiek per silpnas metimas. Valdas Dapkus. Šiekšnius į baudos aikštelę ir pražanga Džeimsui Andersonui. Taip pat antroji asmeninė ir jau penktoji Žalgirio komandinė. Tai reiškia, jog Arvydas Šikšnius stoja prie baudų metimo linijos. Tamos Juventus ekipa baudas meta 70% taiklumų kaip komanda. Dabar pirmąjį baudos metimą pataiko. Arvydas Šikšnius, na beje, jo rodikliai nėra tokie geri, kaip bendri komandiniai. 63% taiklumo vidurkį šiandien, kol kas visi šitie skaičiai nesvarbus, nes pirmuosius du šansus išnaudoja. Sumesdamas abi baudas Arvydas Šikšnius. Ir aikštės gynyba, daug ir dažnai ją šiandien matysime. Naudojant Utenos komandą, kol kas... Sėkmingai sustabdyta Žalgirio ataka sužingsniuoja Paulius Jankūnas, 15-10, išlieka ta pati 5 taškų Žalgirio komandos persvara. Valdas Dapkus prieš Darius Ungailą. Edgaras Stanionis, atakai lieka 12 sekundžių. Ir čia dabar... Kamuolys atitenka žalgiriečiam, nepaisant visų Dainiaus Adomaičio protestų ir įkalbinėjimų. Tai yra ketvirtoji Utenos Juventus klaida. Milaknis, Paulius Jankūnas, netaiklus jo metimas. Arvydas Šikšnius. Valdas Dapkus iš trijų taškų zonos. Nepavyksta ir jam, bet Kulvietis laimi dvikovo po krepšiu. Ir tik tai po antrojo netaiklaus varžovų metimo Žalgiris nusiima kamuolį. Lukas Lekavičius jau prie varžovų tritaškio linijos. Artūras Milaknis. Prieš jį Valdas Dapkus. Sėkmingas epizodas ginantis Edgaras Stanionis labai sparčiai atsidūrė prie varžovų baudos aikštelės. Žalgiris vis tik suspėjo užtverti tuos didžiuosius plotus ir užkamšyti didžiasias skyles. Valdas Dapkus. Pražangos nėra, bet kamuolį išsaugo Utenos Juventus krepšininkai. Viena bėda, kad laikas juos spaudžia. 2:40 sekundės lieka šiai atakai. Spėja išmesti kamuolį visai neblogoje situacijoje, o po to net ir po netaiklaus metimo Simas Buterlevičius išnaudoja dar kartą savo fizinį pranašumą prieš gerokai žemesnį Luką Lekavičių, nuimdamas kamuolį. Ir dar vienas šansas. Dar kartą nepavyksta jo pasinaudoti. Kol kas Utenos komandai nekrenta tritaškiai, 1-4. Tai yra viso labo 25% taiklumas, ne ką sėkmingiau ir metama iš dviejų taškų zonos, 2 iš 8, tokie patys skaičiai, kalbant apie pataikymo procentą. Bet reiktų pažymėti, kad per pirmąjį kėlinį Utenos Juventus komanda kol kas nusijėmė gerokai daugiau kamuolių po Žalgirio krepšiu. Ir kol kas Kauno ekipa gelbsti tik tai, jog neišnaudoja daugumos ir tų antrųjų savo šansų varžovai. Kitaip ta 5 taškų persvara galėtų būti gerokai mažesnė, arba jos apskritai nebūti. Na, kol kas po pirmojo kėlinio 15-10 priekyje aikštės šeimininkai. Generalinis vadovas Vytautas.
Grįžtame į Žalgirio areną, antrasis kėlinys prasideda štai dabar ir jį pradeda kamuolį turėdami ir tuo pačiu pirmą ataką rengdami Utenos Juventus krepšininkai. Trumpai apie pirmąsias 10 minučių jau minėjau prastą Juventus pataikymo procentą, 25% taiklumas, tai reiškia kas ketvirtas taiklus metimas tik tai, bet laimėta kova dėl atšokusių kamuolių 8-9, leido Juventusui... Ir palyginus gerą gynybą, palyginus sėkmingai stabdomo Žalgirio atakos, leido Juventusui kol kas nepaleisti varžovų toli į priekį, tik 5 taškų skirtumas. Lukas Lekavičius čia tarp dviejų varžovų, pametęs kamuolį jau buvo žalgirietis, bet išgelbsti situaciją Tomas Dimša. Dar vienas antrasis šansas ir vėl nuimtas kamuolys. Dabar jau keletą kartų karaliavo varžovų būdos aikštelėje Žalgiris, iškart persverdamas rezultatą kovojant dėl atšokusių kamuolių. Paskutinė atakai skirto laiko sekundė, pataiko dvitaškį Sims Andervenė, 17-10. Edgaras Stanionis, Valdas Dapkus. Pražanga Darijus Songailai. Gudriai sužaidė Valdas Dapkus. Reikia tą pripažinti ir įvertinti. Pergudravo netgi patyrusi. Vilka Darius Songaila. 17-10 ir Juventus tęsė ataką. 8 sekundės jai. Klaida. Perduodant kamuolį ir vėl pasileidžia į priekį Lukas Lekavičius. Tomas Dimša. Darius Songaila. Du sunkus taškai. Būdingu savo stiliumi pataiko Darius Songaila ir Utenos Juventus trenerių štabas prašo minutės per traukėlės. Kol kas šiame kelinyje smaginasi vien tik tai Žalgiris. Padidinės skirtumą nuo 5 iki 9 taškų, 19-10. Štai po šio taiklaus Darius Songailos dvitaškio metimo pusiau kabliu. Lažybos gyvai – orakulas.lt – oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinių lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupė. Žaidus nepilnas 2 minutės. Pirmąją, antrąją rungtynių kelinyje. Juventus deficitas padidėjo iki 9 taškų po 2 sėkmingų Žalgirio atakų. Pirmos 12 minučių klostosi kol kas tokia eiga, kad ganėtinai ramios užtikrintos nuotaikos ir tribūnose. Žalgiris po truputį vėl imasi didinti savo pranašumą. Juventusui niekaip neatsirišo varžovų krepšys. Iš dalies, aišku, tuos netaiklius metimus sąlygoje ir gera Žalgirio... Gynybo, štai dabar Simas Buterlevičius pataiko dvitaškį, tačiau po to nesuvaldo emocijų, reaguodamas dėl jo nuomonė neužfiksuotos pražangos Lukui Lekavičiui ir užsidirba techninę pražangą. Tai reiškia, jog tas sėkmingas epizodas gali pavirsti niekais. Žalgirio komandos žaidėjas Artūras Milaknis prie baudų metimo linijos. Vieną tašką Žalgiris jau atkovojo ir kamuolys dabar bus aikštės šeimininkų rankose 20-12. Prasidėjus trečiąją antro kėlinio minutėj.
Vaitkus Lekavičius. Čia dar vienas sėkmingas vienas prieš vieną Dariaus Songailos epizodas. Susitvarko su Valdu Dapkumi dabar jau iš kitos baudos aikštelės pusės. Ir Žalgiris įgyja dviženklę persvarą. Jeigu nesuklysiu, berods pirmą kartą šiandien. 22-12. Ir greitas kontraišpolis Tomas Dimša iš viršaus. 24-12. Ir dar vieną minutės per traukėlę. Žalgiriui kol kas labai sėkmingai rungtyniaujant per tas tris pirmasis minutės. Žalgiriečiai gerokai pasididino savo pranašumą antrajame kelinyje, 24-12 dabar. Girdėjote Dainiaus Adomaičio nurodymus, bent jau dalį jų savo komandos žaidėjams. Vienas iš jų iš tokių buvo reikalavimas žaisti ramiau ir mažiau kreipti dėmesio į rungtynių arbitro sprendimus dėl vienos ar kitos neužfiksuotos buvusios ar ne pražangos. Čia per 8 sekundės nepavyksta pervesti kamuolio į kitą aikštės pusę Utenos Juventusui. Ir Žalgirio komandos presingas iš karto atneša aikštės šeimininkams teigiamą rezultatą. Lukas Lekavičius. Artūras Milaknis iš toli, 3 taškai, 27-12 Žalgiris antrajame kelinyje jungia didesnę pavarą ir tik tai tolsta nuo varžovų. Tuo rodydamas, sakykime, taip, jog yra nusiteikę pakankamai ryštingai ir kovingai ir neužmiršo tų dviejų atkaklių dramatiškų dvikovų tarpusavio rungtynėse. Iki šiol LKL pirmenybėse, kurias teko sužaisti su šiandieniniais varžovais žalgiriečiams. Paulius Jankūnas vietoj Sims Andrivenės. Buterlevičius perdavimas Arvidui Šikšniui. Šikšnius. Ir dabar pražanga prieš jį. Tomas Dimša baudžiamas antrą kartą šiandien ir Arvidas Šikšnius prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas netaiklus. Kol kas Simas Buterlevičius yra tas žmogus, kuris vienas stengiasi daryti viską, ką tik tai įmanoma. 8 taškus pelnė Buterlevičius, na, sakydamas viską, kas įmanoma, aš aišku turiu meni žaidimą puolant, renkant taškus, beje, jam šiandien kol kas vieninteliam iš komandos ir krenta fantastiškai taikliai, 2 iš 2, 2 taškai, vienas vienintelis mestas ir pataikytas tritaškis metimas, likusius 4 taškus po 2 pasidalijo Kulvietis ir Šikšnius, taigi labai ribotas ir menkas kitų Utenos Juventus krepšininkų indėlis. Žalgiryje įsismagina kuo toliau, tuo didesnį skaičių žaidėjų. Lukas Lekavičius tritaškių metimu gramzdino dar giliau Utenos Juventusą 30-12. 18 taškų persvara jau Kauno Žalgirio komandos pusėje. Čia gražus perdavimas Arvidas Šikšnius ir Edgaras Stanionis.
supainiojo Žalgirio gynybą ir Edgaras Stanionis dviem taškais iš po krepšio jau nesutikdamas jokio pasipriešinimo. Šiek tiek sumažina skirtumą. Bet labai toli leido pabėgti pirmosiomis šio kėlinio minutėmis žalgiriečiams Utenos Juventus krepšininkai. Robertas Jeftokas. Štai taip užbaigė ataką. Įspūdingas momentas. Efektinga ataka. Ir rezultatyvus Tomo Dimšos perdavimas. Žalgiris vėl plius 18. Pataiko Saulius Kulvietis. Na, vienintelis variantas, kurio dėka Utenos Juventus komanda dar galėtų laikytis bent jau per tam tikrą padorų atstumą nuo Žalgirio, yra tas, jeigu tik tai pradės pataikyti Utenos Juventus krepšininkai. Ir čia kalbu ne tik apie dvitaškus, kurių pataikymo procentas šiek tiek pagerėjo iki 42, bet visų pirma apie tritaškus. Šiandien jie nekrenta ir svarbiausia, kad jų netiek ir daug turi galimybių išmesti Utenos komandą. Perimtas kamuolys. Edgaras Stanionis po krepšiu ir du taškai. Viena iš retų greitų kontratakų. Perėmus kamuolį netoli vidurio linijos. Be abejonės tai palengvina uždėti dabar Juventus komandai. Skirtumas sumažėja iki 14. Artūras Milaknis. Tiek erdvės ir tiek laiko prisitaikyti netgi nereikėjo Artūrui Milakniui. Taiklus metimas iš trijų taškų zonos, vėl minus 17. Simas Buterlevičius pataiko iš toli. 11. Simo Buterlevičiaus taškas, vėl minus 14. Paulius Jankūnas. Netaiklus metimas. Juventus komanda atkovoja pirmąjį kamuolį. Antrajame kėlinyje. Kuriame jau sužaista beveik 7 minutės. Dar vienas taiklus metimas. Štai taip. Apie ką ir kalbėjau. Du taiklus tolimi metimai. Skirtumas apmažėja iki 11. Ir matydami, jog taip galima išbarstyti persvarą ir išleisti iniciatyvą, Žalgirio komandos treneriai prašo minutės pertraukėlės. Atrodytų, ką tik viskas buvo saulėta ir saldu Žalgirio padangėje. Bet pakako du kartus nesužiūrėti į varžovų. Minus 6 taškai. Ir situacija dabar jau netokia palanki. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Kauno Žalgirio šokėjų pasirodymas. Dabar į aikštę grįžta žalgiriečiai ir uteniškiai. 35-24. Žalgirio komanda turi 11 taškų persvarą. Aikštėje dabar Viljamas Šeri, Džeimsas Andersonas, Tomas Dimša, Paulius Jankūnas ir Robertas Jeftokas. Tenos penketas, Simas Buterlevičius, Saulius Kulvietis, Egidijus Dimša, Nikita Barinovas ir Edgaras Stanionis. Džeimsas Andersonas iš kartimas įtaisyti situaciją. Pataiko dar vieną metimą. 10 taškų jau surinko žalgirietis. Ir vėl 13 taškų pranašumas. Netikslus perdavimas po krepšiu. Dimša iš toli. Štai taip. Ir 3 taškus metimas. Ir vėl minus 16. Na, už tokias klaidas, už tokias suteiktas erdvės ir galimybės Žalgiryje baudžiančių krepšininkų yra beveik visi, sakykime taip. Žiūrint į dabar aikštėje esantį penketą, net ir Robertas Jeftokas, būdamas ten, gali pataikyti į 3-tašką metimą.
Ar ryštųsi jis mesti, tai dar aišku klausimas, bet pataikyti tikrai gali. Nekalbu jau apie likusį ketvirtuką. Simas Buterlevičius. Egidijus Dimša, perdavimas tiesiai Pauliui Jankūnui į rankas. Patyręs žalgirietis tiksliai nuspėjo, koks bus kitas varžovo sprendimas. Čia gražus James Andersono metimas, nepaisant Egidijaus Dimšos pražangos. NBA stiliumi James Andersonas siunčia kamuolį į krepšį ir dar stos prie baudų metimo linijos. Štai čia. Stiprus kontaktas, pražanga, bet dar prieš nusileisdamas ant žemės spėja pasiūsti kamuolį į krepšį Žalgirio komandos rezultatyviausias žaidėjas. Pelnantis dabar jau 13-ąjį tašką. Jam beveik pagal taškus prilygsta Simas Buterlevičius, tačiau likusių žaidėjų indėlis yra visiškai skirtingas. Žalgirio komandoje iš aikštėje buvusių krepšininkų taškų kol kas nėra pavykę įmesti tik tai Edgarui Ulanovui, bet ir žaidė jis labai nedaug. Kol kas šiose rungtynėse, kurios artėja link savo pusiaujo, pusantros minutės iki antrojo kėlinio pabaigos, čia pataiko Arvidas Šikšnius, dar vienas tritaškis. Pagerėjęs Utenos tritaškininkų pasirodymas antrajame kėlinyje. Gali būti, jog į tai atkreips dėmesį Žalgirio komandos treneriai per didžiąją pertrauką. Kol kas persvara kaip ir solidi, kaip ir didelių grėsmių nekyla, tuo labiau, kad ir žalgiriečių tritaškininkai šiandien rungtyniauja beveik puikiai, 7 iš 14. Bet patekus į tam tikrą duobę varžovams įsimečius, šio laikinėme krepšinėje skirtumas gali ištirpti labai greitai. Edgaras Ulanovas prasižengia ir tai yra ketvirtoji komandinė Žalgirio pražanga. Prasidėjus paskutiniai antrojo kėlinio minutė, Utenos Juventus yra pažeidęs taisyklės tik tai 2 kartus. Edgaras Stanionis. Netaiklus metimas ir su kamuliu žalgiriečiai. Perdavimas iš kart beveik per visą aikštę. Nedaug trūko, jog būtų Jamesas Andersonas padovanojęs dar vieną gražų epizodą. Simas Buterlevičius prasižengė, taškų žalgiriečiui pelnyti nepavyko iš karto su pražanga, bet baudas jis dabar mes. Pirmoji taikli, 14-asis Andersono taškas šiandien vien per pirmosius 2 kėlinius. 15-asis dabar po 2 taiklių metimų ir Vytenis Lipkevičius keičia James Andersoną. Pirmasis jo pasirodymas šiandien rungtynėse. Ant suolo dabar jau yra likęs sėdėti tik tai Vaidas Kariniauskas. Vėl Žalgirio komandos spaudimas. Šį kartą nesutrinka Utenos Juventus krepšininkai, na, nesutrinka tiek, kad arba prarastų kamuolį, arba išnaudotų tas 8 leistinas sekundės. Šikšnius iš 3 taškų zonos, metimas netaiklus. Lipkevičius su kamuoliu, Viljamas Šeri lyg ir buvo pasiruošęs spartinti ataką, bet pamatė, kiek liko laiko, o jo liko tiek, kad būtų galima neskubėti ir nepalikti varžovams laiko atsakymui. Vytenis Lipkevičius slalomas baudos aikštelėje, nepavyksta pelnyti taškų, bet kamuolį grumtynėse po krepšiu žalgiriečiai savo susigražina. 2,5 sekundės. Lieka antrajame kėlinyje. Laiko pakanka tokiai trumpai atakai. Bet situacija tikrai nebuvo iš gerųjų. Taigi aidi finalinė antrojo kėlinio sirena skelbinti apie tai, jog prasideda ilgoji pertrauka čia ir ji prasideda Žalgiriui turint 18 taškų persvarą. 45-27. Visada garantuoti
Tradiciškai prieš trečiojo kėlinio pradžią trumpi trenerių asistentų komentarai. Šarūnai, 18 taškų skirtumas, laimėto kovo dėl atšokusių kamuolių. Retai klystama, ar buvo kažkas, ką akcentavote, ką būtų galima pagerinti? Nu, tik tai akcentavome, kad nereikia sustoti, kaip sustojom vienu momentu antram kėlinukį biškai pavedę. Tai buvom į tokią mažą dobelę patekę, bet šiaip tai aišku labai patenkinti pirmu kėliniu. Ačiū. Įvyks kovo 29 dieną Vilniuje, bilietus platina tiketa. Ir kalbame su Utenos Juventus vyriausiojo trenerio asistentu Žydrūnu Urbonu. Žydrūnai, išduok paslaptį per pertrauką, ar kalbėjote apie tai, kad Žalgirį dar galima pagauti, ar vis tik jau mąstėte apie realistiškai, apie ateinančius galbūt svarbesnius mūšius? Nei pagauti, nei apie ateinančius mūšius per vidurį. Tiesiog reikia... Mes nežaidžiame savo žaidimą, aišku, yra dėl to priežastis, septynės atvažiavom, tai be jokios abejonės. Žaidžiam avarinių režimų, kaip sakau, tikrai nelengva yra mums šiai dienai, bet reikia mums pagauti ritmą savo, tą, ką mes darome puolime. Nepavyksta dariniai, be abejo, Žalgiris išanalizavęs, nukirtinėja daugelį mūsų, ką mes norim daryti, bet tikiuosi, kad antrojo pusėje tai pavyks padaryti ir bent jau kovoti. Ačiū, linkime sėkmės bet kuriuo atveju tada. Nu, mes netrukus pratęsime tiesioginę transliaciją. Abiejų komandų uždaviniai antroje rungtynių pusėje kaip ir turėtų būti aiškus po šių trumpų interviu su abiejų komandų vyriausiųjų trenerių asistentais. Kol kas situacija yra tokia, kokią matote. 18 taškų didžiulė Žalgirio komandos persvara 45-27 ir pranašumas beveik visose svarbiausiose kategorijose, kai kuriuose pakankamai ženklus, nors antrajame kelinyje po... labai prastai pataikytų metimų per pirmąjį kėlinį. Utenos Juventus komanda pagerino savo turbūt pačią silpniausią vietą pirmajame ketvirtyje, tai yra pradėjo pataikyti tiek iš toli, tiek iš dviejų taškų zonos ir skirtumą buvo šiek tiek sumažinę. Jų problema yra ta, kad Žalgiris vos tik tai pajutęs, kad varžovai atsitiesė, arba prašydavo minutės per traukėlės ir po to smogdavo atgal su dviguba jėga, arba tiesiog be pauzių susitvarkydavo su pasikeitusia situacija. Tai reiškia, jog to pranašumo, kurį Žalgiris įgyjo per pirmąsias antrojo ketvirčio minutes, padidindama savo persvarą iki 18 taškų, iš esmės Utenos komandai sumažinti per tą likusį laiką ir nepavyko. Kaip seksis po pertraukos, štai dabar mes ir pradedame tą stebėti. Simas Buterlevičius, 11 taškų pelnės Utenos Juventus krepšininkas. Čia dar viena klaida gaudo štai tokius perdavimus ir yra pasiruošę tokiam žaidimo stiliui ir tokiam schemom žalgiriečiai. Vaidas Kariniauskas pradėjo rungtynės trečiojo kėlinio starto penkete, pradėjo labai sėkmingai perimtas kamuolys, pelnyti du taškai ir dabar du baudos metimai. Į Žalgirio krepšį po Vytenio Lipkevičiaus pražangos. Arvidas Šikšnius įsitvirtina antroje rezultatyviausių žaidėjų sąrašo vietoje. Devintasis taškas ir galimybė, kurios neišnaudoja. Antrojo šanso Arvidas Šikšnius. 47-28. Žalgirio šią savaitę laukia labai sunki išvyka į Tel Avivą. Eurolygos mačas Izraelyje su Maccabi komanda. Na, net tokie garsūs vardai, bet nemažiau svarbios rungtynės laukia ir Utenos Juventus komandos. Dvikova LKL čempionate, kur svarbus kiekvienas taškas. O po to BBL čempionato pusfinalio atsakomasis mačas. Paulius Jankūnas, penktasis jo taškas.
Kalbant apie statistiką, Žalgiris laimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių, dabar jau laimė 18-12. Kol kas be klaidų žalgiriečiai meta baudos metimus 6 iš 6. 2.52, 3.46%. Utenos Juventus snaiperiai pradėjo labai prastai, bet po to įsivažiavo ir netgi aplenkė Žalgirį jau dabar 4.38 pagal pataikymo procentą. Uteniškiai šiek tiek tikslesni, 50% taiklumas. Na, dar kartą priminsiu, jog daugybė sveikatos problemų, traumos ir lygos išdraskė Utenos komandos sudėtį. Šiandien žaidėjo pozicijoje praktiškai nuo pirmų sekundžių žaidžia visą laiką Simas Buterlevičius, kadangi dėl Achilo sausgyslės negali rungtyniauti Rašonas Brodusas, o kitam žaidėjui Ovidijui Varanauskui buvo atlikta menisko operacija. Ir kurį laiką teks apsiprasti štai su tokiu jau gerokai pamirštu vaidmeniu Simas Buterlevičius. Čia aistros dėl to, jog buvo užfiksuota ne tik pražanga, tačiau ir įskaityti du taškai, o po to dar prisikalbėjo ir tik tai nepasakysiu kas, ar treneriai Žalgirio, ar žaidėjai. Buvo nubausti ir techninė pražanga. Bet iš dviejų baudos metimų vieną pataiko Egidijus Dimša. Na, bet kuriuo atveju jo indėlis jau neblogas, 3 taškai šios atakos metu. Situacija, kurios dėka komanda įgyja teisę dar vienai papildomai atakai. Ja taip pat savo veiksmai sukūrė ir išprovokavo Egidijus Dimša. 8 sekundės atakai, Saulius Kulvietis prieš Robertą Jevtoką, metimas kabliu, dėja netaiklus, dėja kalbu aišku iš Utenos Juventus pozicijos, laimėj netaiklus pasakytų Žalgirio komandos pusėje būnantys ir galiai. Ir čia Robertas Jevtokas prisidėjo labai prie to, kad išgazdintų Saulių Kulvietį. Netaiklus metimas iš toli, bet ir vėl žalgiriečiai pirmieji prie kamulio. Paulius Jankūnas. 49-31. 2,5 minutės. Ir netaiklus Jameso Andersono metimas iš toli. Stanionis bando atsidengti. Egidijus Dimša meta iš 3 taškų zonos. Stanionis, čia pražanga Jamesui Andersonui, 2 baudos metimai. Žalgiris pralaimėjo kovą dėl kamulio savo baudos aikštelėje. Ir už tai gali sumokėti 2 taškais. Bei trečiaja Andersono pražanga. Egidijus Dimša, čia būtent jis išmušė kamulį varžovų iš rankų ir padėjo Arvidui Šikšniui, kuris vėl pataiko vieną baudos metimą iš 2. Pradėjo sėkmingai 2. Pirmieji buvo taiklus, po to užstrigo. Arvidas Šikšnius ir dabar bendras rezultatas 4 iš 8, 50% taiklumas. Blokuotas Kariniausko metimas ir nutraukta Žalgirio ataka. 17 taškų skirtumas išlieka. Kariniauskas prieš Buterlevičių. O kas šiandien minimaliai gaus poilsio, tai Simas Buterlevičius. Netaiklus jo metimas, Jankūnas nusiima kamuolį. Tenos penketas drausmingai grįžta prie savo jo krepšio. Jankūnas. Andersonas puikiai verpstė, bet prarado ritmą besiverždamas Andersonas ir metimas buvo netaiklus, o štai čia 4. Pražanga. Vėl daug emocijų. Leido savo dabar pareikšti savo nuomonę ir Jamesas Andersonas, taip pažiūrėjo į įspėdamas Antanas Ramanauskas ir iškart pakeičia 4 pražangas surinkusi rezultatyviausią savo žaidėją Gintaras Krapikas. Artūras Milaknis keliamas nuo suolo. Žalgiris jau yra prasižengęs
daugiau negu 5 kartus Simas Buterlevičius priverstas yra grįžti prie savo atsarginių žaidėjų solelio. Atrodo, susižeidė taip, kad pasirodė kraujas. Simas Buterlevičius, tai reiškia, jog Nikita Barinovas gauna šansą pelnyti 2 pirmuosius taškus savo komandai šiandien. Pirmasis metimas taiklus. Iki šiol porą dvitaškų metį abu buvo netaiklus. Dabar vėl tik tai vienas taiklus iš 2 ir toliau tokiu pačiu vienodu identišku ritmu eina prie baudų metimo linijos visi Juventus krepšininkai pataikydami kas antrą baudos metimą. Jeigu dvitaškių ir tritaškių pataikymo procentą pagerinti pavyko jau per antrąjį kėlinį Utenos komandai, tai labai daug galimybių neišnaudoja jie nuo baudų metimo linijos. Skirtumas dabar 16 taškų. Edgarui Stanioniui nepavyksta vėl prasilaužti pro patikimą Roberto Javtoko gynybą. Artūras Milaknis paliktas laisvas, šį kartą atleidžia Utenos Juventus komandai, Žalgirio snaiperis. Labai jau nuspėjamas buvo šis Arvido Šikšnio sumanimas. Aidas Kuriniauskas protingai palaukia kitų komandos draugų. Nikita Barinovas prasižengia, bet 2 taškai įskaityti. Analogiška situacija, iš esmės tai, kurią matėme, kuomet 2 taškus pelnė Gidijus Dimša. Ir Vytenis Lipkevičius tampa 11 krepšininkų, kuriam pavyko pelnyti taškus ir dar turi galimybę įmesti ir trečiąjį. Žalgirietis prie baudų metimo linijos stovi 10-asis LKL čempionų numeris, taiklus ir baudos metimas. Vėl 19 taškų skirtumas. Buvo šiek tiek pavykę sumažinti skirtumą uteniškiams, bet kartojasi antrojo kėlinio scenarijus. Žalgiris mažiau negu 15 taškų atstumu. Varžovų stengiasi neprisileisti. Įpusėjus trečiajam kėliniui. Dabar jie pirmauja plus 19. Apsigynė aikštės šeimininkai. Vis ryškesnė jų persvaro kovojant dėl atšokusių kamolių. 25-17. Iš 3 taškų zonos dar vienas taiklus metimas. Vaidas Kariniauskas. Žalgiris pataiko 8 tritaškį iš 20 šiandien. ...55-33. Didžiausias žalgiriečių pranašumas šiandien. 22 taškų skirtumas. Bando jis taigiai mažinti metimų iš toli Edgaras Stanionis, tačiau metimas netaiklus. Kariniauskas. Robertas Javtokas. Pirmąjį jo metimą liečia Arvidas Šikšnius, susidarė toks įspūdis, bet pats Robertas Javtokas atkovoja kamuolį, dar kartą šis epizodas. Na, čia taip jau drąsiai tvirtinti pagal šį pakartojimą negalima, o Valdas Dabkus pataiko tritaškį metimą. Pirmieji šio žaidėjo taškai. 3-30. Simsan Dervenė. Taip rimtai ne akimirkos, ne dvejodamas gavęs kamuolį po krepšiu iš karto į klimetimų. Gražino komandai 23 taškų skirtumą, bet dabar tą pranašumą turės galimybę šiek tiek aptirpdyti Utenos komandą, kadangi Tomas Dimša prasižengė trečiąjį kartą. Grįžta į aikštelę gydytojų pagalbos sulaukęs Simas Buterlevičius vietoj Edgaro Stanionio. Arvidas Šikšnius.
Taiklus pirmasis metimas. 11-asis jo taškas. Ir tradiciškai tik viena iš dviejų. Šioje kategorijoje kol kas niekas nesikeičia ir trečiajame kelinyje. Darius Songaila grūmėsi baudos aikštelės prieigose, Valdas Dapkus prieš jį, Songaila jau su kamuoliu. Tai reiškia rimtą pavojų Utenos komandos krepšiui, bet pavyksta apsiginti. Laimint tokias kietokas grumtinės po krepšių uteniškiam. Dapkus. Netikslus perdavimas ir žalgiriečiai vėl su kamuoliu. Sims Andervenė perdavimas labai aštrus. Pats nusiima kamuolį po nesėkmingo Vaido Kariniausko bandymo įdėti į krepšį Sims Andervenė, bet ir čia laukia nesėkmė, o štai Utenos komanda parodo, kaip reikia organizuoti štai tokias efektingas atakas Nikita Barinovas. Arvido Šikšniaus parašiutas ir graži. Efektinga Utenos Juventus ataka. Pažeista 3 sekundžių taisyklė. Na, skirtumas toks, kad nereikia, aišku, draskytis ten palei šoninę liniją Gintarui Krapikui. Yra, aišku, dalykų, kuriuos norėtų taisyti ir nebejotinai akcentuos juos po rungtyninėje analizėje. Bet 20 taškų persvara kol kas Žalgiris savo darbą, savo užduotį šios dienos rungtynėse vykdo sėkmingai. Arvido Šikšnius per varžovo rankas. 14-asis Arvido Šikšniaus taškas. 3-asis tritaškis metimas šiandien taiklus iš 4. Dar viena klaida. Vėl šansas Utenos komandai ir gražus. Dėjimas į krepšį. Žalgiris vėl šiek tiek stapteli ir iš karto tuo naudojasi Juventusas. Nenorėdamas jo komanda dar labiau subirėtų. Gintaras Krapikas prašo minutės per traukėlės. Dvi labai panašios atakos, Žalgirio komandos klaidos, nespėta grįžti į gynybą. Pirmoji atveju Šipsnius asistavo Nikitai Barinovui, antroji atveju viską nuo pradžios iki galo padarė pats. Minutė 38 lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Juventus komandos smagi atkarpa. Tritaškis metimas, dvi greitos kontratakos pasibaigusios dėjimais iš viršaus. Ir visų šitų dalykų iniciatorius buvo štai ta žmogus, kurį ką tik matėte savo ekranuose. Arvidas Šikšnius, būtent jis pataikė iš pradžių tritaškį, po to sukūrė progą komandos draugui, o trečiojo atveju viską atliko pats. Nikita Barinovas blokuoja Dariaus Songailos metimą. Minutė 25 ir 11 sekundžių Žalgirio atakai. Songaila pražanga puolime. Fiksuojama Žalgirio komandos aukšto ūgiai. Antroji asmeninė. Ir kągi, galima pasakyti, jeigu Utenos Juventus komanda dar kartą apsigynė, jeigu neklystų sėkmingai stabdydama jau turbūt 5 varžovų ataką iš eilės. Tokios sausos serijos uteniškai neturėjo šiandien turbūt nekarto dar per šias rungtynes. Nikita Barinovas prūsta kamuolys iš rankų jam, bet dar lieka 5 sekundės. Dapkus grumtynės dėl kamuolio, Darius Songaila. Laimi kova dėl atšokusio kamuolio savo baudos aikštelėje, prasidėjus paskutiniai trečiojo kėlinio minutei. Sims Andervenė, pražanga Arvidui Šikšniui. Tik pirmoji asmeninė.
Ketvirtoji komandinė. Ir Sims Andervenė prie baudų metimo linijos. Žalgiris įdėliai. Kol kas šiandien baudžia Utenos Juventusą už kiekvieną štai tokią pražangą. 9 iš 9. 100% taiklumas. Vėl Žalgirio bandymas šiek tiek paspausti. Arvydas Šikšnius. Štai taip viskas baigėsi. Visą laiką toksai presingas yra savotiška rizika, jog gali varžovai įgyti kiekybinę persvarą, ypač jeigu štai taip nespėja dabar išsirinkti savųjų žmonių savo būdos aikštelėje Žalgirio komanda. Praranda kamuolį Lukas Lekavičius, Arvydas Šikšnius, 15 taškų skirtumas. Ir paskutinės 12 sekundžių šiame kelinyje Utenos komanda turi šansą paskutiniai atakai. Pražanga Tomui Dimšai. Du baudos metimai. Rodo, jog prilaikė šiek tiek varžovą, padėdamas jam nugriūti baudos aikštelėje. Tomas Dimša rungtynių arbitrai. Simas Buterlevičius sėdasi ant suolelio, kad šiek tiek padidinti jam tenkantį poilsio laiką prieš ketvirtąjį kėlinį. Valdas Dabkus prie baudų metimo linijos. Na, galbūt šis Utenos Juventus krepšininkas šiandien sugebės įmesti baudas 100% taiklumu. Pirmasis metimas taiklus. Antrasis taip pat. Penktasis Valdo Dabkaus taškas. Paskutinės 4 sekundės iš toli metą netaikliai Žalgiris ir Utenos komanda apsigynė. Apsigynė ir reikia pasakyti, jog nepaisant didžiulės gilios duobės ant trečiojo kėlinio pradžioje, pabaigoje, iniciatyvą turėjo jau Utenos Juventus krepšininkai. 61-48, taip jie vis dar pralaimi 13 taškų skirtumų, tačiau tai jau ne minus 23. Grįžtame į Žalgirio areną, 13 taškų skirtumas, sumažėja Žalgirio komandos pranašumas, to priežastis, aišku, labai sėkmingas trečiojo kėlinio finišas. Apskritai, ta atkarpa buvo ir rezultatyvi, kurią matėme sužaidžiant Utenos Juventusą, ir rezultatyvi, ir graži, ir efektinga. Ir štai dabar iš 23 taškų liko 13 Žalgiriui. Dabar jau netgi 11, 61-50. Jau po pirmųjų 12 sekundžių mažina skirtumą Utenos Juventus krepšininkai. Vėl stodami į aikštės gynybą. Čia įskaito 2 taškus. Rungtynių arbitras skiria pražangą Edgarui Stanioniui ir atiduoda kamuolį Žalgiriui. Plius 13 vėl aikštės šeimininkų naudai. Lukas Lekavičius. Išmuštas kamuolys. Galbūt šiek tiek ir liečiant ranką, bet rungtynių arbitrų švilpukai tyli, tai reiškia, jog reikia tęsti. Dvikova žalgiriečiui, skubiai grįžtant prie savojo krepšio. Arvydas Šikšnius. Meta per Darius Songailą. Nepataiko Arvydas Šikšnius. Sims Andervenė su kamuoliu. Songailą dabar jau priešinga dvikova kitoje aikštės pusėje. Ir Darius Songailą
pelno savo komandai šeštąjį tašką. Plius 15 Žalgirio komandos naudai, 65-50. Na, galima net nebejoti, jog pabandys Žalgiris užgesinti net ir tas menkiausias atsiradusias viltis Utenos komandai per pirmasias kelias minutes. Smūgis į tribūnas. Vietoje Arvido Šikšniaus aikštėje Simas Buterlevičius. 16 taškų pelnius į komandos draugą keičia 11 įmetęs Simas Buterlevičius. Nikita Barinovas. Oi, koks sudėtingas, sunkus ir netaiklus metimas. Žalgiris kol kas pavyzdingai žaidžia trečiajame, ketvirtajame rungtynių kelinyje per pirmasis pusantros minutės. Darius Songaila iš dviejų taškų zonos. Taiklus metimas. Plius 17. 6-0. Minutę ir 50 sekundžių laimi Žalgiris. Simas Buterlevičius. Perdavimas arčiau krepšio. 5 sekundės atakai. Išmuštas kamuolys ir 4:60 lieka. Gavo keletą patarimų, matyti, Dainiaus Adomaičio Arvido Šikšnis iškart grįžta į aikštę jis, esant pirmai galimybėje atlikti keitimą. Ir Egidijus Dimša jie pakeitė Edgarą Stanionį ir Valdą Dapkų. Ir reikalingas gana greitas metimas. Spėja tik išmesti kamuolį link krepšio, jau net į krepšį metimų to pavadinti vargu ar galima Saulius Kulvietis. Neturėjo laiko ilgesniems manevrams dabar Utenos Juventus komanda. Žalgiris ir toliau ginasi patikimai, nepraleisdamas ne vieno taško šiame kelinyje. Sims Andervenė. Vėl paprastas, efektyvus sprendimas, dar vienas dvitaškis ir Žalgiris štai taip susikrauna jau 19 taškų persvarą, visiškai nenorėdamas, jog šiose rungtynėse dar atsirastų kažkokia tai intriga. Plius 19 dabar ir minutės per traukėlės prašo Dainius Adomaitis. Lažybos gyvai – orakulas.lt – oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinių lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupė. Na, šiek tiek suklydau, minėdamas, jog visiškai sausius varžovus išlaikė per tas 2,5 minutės. Žalgiris 2 taškus Utenos Juventusas pelnė, tai padarė Edgaras Stanionis rungtynių pačioje pradžioje. Bet tai tik tai nežymiai pagerino tą situaciją, į kurią varžovus vėl įstumė Žalgiris, sėkmingai atsakęs 8 pelnytais taškais. Ir dabar plius 19. Na, kaip ir vėl, pranašumas toksai, kad lyg ir nekila jokių abejonių, kaip čia viskas šiame kelinyje ir apskritai šiose rungtynėse pasibaigs. Saulius Kulvietis, netaiklus ir jo metimas. Atgaras Ulanovas, perdavimas Sims Andervenį, atgal Ulanovui. Ir dabar jau yra mėsnius vandenis, išplukdamas kamuolys Lukas Lekavičius. 7 sekundės atakai, Darius Songaila. Nepavyksta jam. 8 taškus jau surinko Sims Andervenį ir Darius Songaila. Rezultatyviai už juos rungtyniauja tik tai pirmajame kelinyje. Pirmoje rungtynių pusėje labai sėkmingai atakavęs varžovų krepšį ir 15 taškų surinkęs Jamesas Andersonas. Čia 2 taškai su pražanga.
Ir panašu, kad Jamesui Andersonui, apie kurį ką tik kalbėjome, padidinti savo taškų skaičiaus nepavyks. 5 gana greitos asmeninės pražangos, tokiose pakankamai ramiose, nedramatiškose ir net įtemptose rungtynėse, siunčia žalgirietį visam laikui ant suolo. Jo sąskaitoje 15 taškų, dabar klausimas tik tai bus, ar kažkas dar per tą likusį laiką, visų pirma, Sims Andervenės, Songail arba Milaknis sugebės jį pasivyti. 69-53, 16 taškų skirtumas, sužaidus kiek daugiau nei 4 minutės. Apsigynė vėl Žalgiris. Lukas Lekavičius, skrydis po krepšiu. Ir, kaip sakoma, nuo pakrantės iki pakrantės. Po savojų krepšių gavo kamuolį Lukas Lekavičius ir perskrodės visą aikštelę. Kartu pabaigoje ir Utenos Juventus gynyba pelno 2 taškus. 71-53. Ir, sakykim, taip kainavo nemažai, jeigu tas paskutinis įsreidas Lukui Lekavičiui. Tai, aišku, nėra pagrindinė priežastis, dėl kurios jis keičiamas, bet leidžia atsipūsti šiek tiek Lukui Lekavičiui Žalgirio treneriai. Į aikštę gražinamas Viljamas Šerį. Grįžta į aikštę ir Robertas Jevtokas vietoj Dariaus Songailos. Dar 2 taškai. Edgaras Stanionis. Kaip analogiškų būdų, kokiu ir pradėjo šį kėlinį, pelno savo komandai 2 taškai mažindamas skirtumą iki 16. 71-55. Mažiau nei 5 minutės lieka žaisti šiose rungtynėse. Kova dėl kamuolio. Ja laimi Utenos komanda. Kadangi nuo Sims Andervenės kamuolys palieka aikštę. Na, jeigu žiūrėsime į Žalgirio sąrašą, ten pelniusių taškus krepšininkų yra likęs tik tai, nepelniusių taškų krepšininkų, yra likęs tik tai vienas vienintelis Edgaras Ulanovas, kuris dabar su kamuoliu, tai reiškia, jog jis aikštėje ir galės užpildyti tą paskutinį, panaikinti tą paskutinį nulį. Šioje kategorijoje Edgaras Ulanovas, jo labiau, kad dar 4,5 minutės lieka iki kėlinio pabaigos. Simas Buterlevičius. Nepavyksta pelnyti taškų jam, tiesa, Utenos komanda turės galimybę dabar pakartotiniam bandymui. Egidijus Dimša, galbūt ir Levičius su kamuoliu. Tirpsta tos likusios sekundės šiai atakai. Saulius Kulvietis iš toli, netaikliai, Viljamas Šerį. Bet apsikeičia kol kas nesėkmingomis atakomis tiek viena, tiek kita komanda. Pražanga 4 komandinė Žalgiriui dabar. Artūras Milaknis jam asmeniškai tai 2 asmeninė pražanga. Žingsniuoja Egidijus Dimša. Na, tas toksai 4 kėlinys ganėtinai padrikas. Vienai komandai pirmaujant didelę persvarą, kitai komandai galbūt jau tiesiog ir nebeturint pakankamai jėgų, daug klaidų, daug netaiklių metimų. Ir turbūt kol kas mažiausiai rezultatyvų šis kėlinys, kurį 10-7.
laimi Žalgiris. Edgaras Ulanovas. 12-asis krepšininkas, kuriam pavyksta pelnyti taškus šiandien Žalgirio komandoje, padaro taip pataikydamas tolimą metimą Edgaras Ulanovas. 74-55. 3 minutės ir 20 sekundžių iki šio mačo pabaigos. Pratesimu čia jau nebekvėpia, tačiau sakant, pratesimo galimybė. Egidijus Dimša, kietoka pražanga prieš Artūrą Milaknį, taip žiūri nustebęs, galbūt net nelaukęs tokio išpolio iš varžovo Artūras Milaknis. Egidijus Dimša. Nusiteikęs buvo labai ryštingai šioje situacijoje. Galbūt buvo kažkas, ko mes nežinome ir nematėme, kas įvyko anksčiau šiose rungtynėse. Vilimas Šeri. Netaiklus jo metimas nuo Arvido Šikšniaus. Kamuolys lekia už aikštės ribų. 2:51. Lieka žaisti iki finalinės rungtynių sirenos, kuri paskelbs, jog Žalgiris iškovoja 26-ąją pergalę 30-ose LKL reguliariojo sezono rungtynėse. Ir toliau lieka turnyro lentelės viršuje. Juventuso komanda patiria 12-ąjį pralaimėjimą. Ir jų sąskaitoje lieka 18 laimėtų rungtynių. Dešimt sekundžių Žalgirio atakai. Edgaras Ulanovas. Dar vienas metimas iš toli. Sukerta ne taip sėkmingai. Na, jeigu kalbėsime apie žmonės, kurie pelnė taškus Utenos komandoje, tai ten taip pat visi, kurie šiandien žaidė, pasižymėjo, pelnydami bent jau po 3 arba daugiau taškų. Tiesa, tų žaidėjų šiandien buvo tik tai 7 Utenos ekipoje, apie tai jau kalbėjome ne kartą. Šiandien tikėtis, jog pavyks pasiekti kažką panašaus į tai, kas įvyko per pirmasias dviejas dramatiškas šių dviejų komandų tarpusavio rungtynės, buvo labai mažai tikimybių. Tiesiog situacija šiai dienai yra tokia, kad Žalgiris yra turi gerokai daugiau žaidėjų, daugiau galimybių ir šiandien Žalgiris tą, ką turėjo padaryti, tą ir padarė. Tiesiog įrodė savo pranašumą dar kartą įveikdamas Utenos Juventus ekipą. 74-55 dabar toks rezultatas. Egidijus Dimša prie baudų metimo linijos. Pirmasis taiklus. Arvidas Šikšnius šiandien kol kas rezultatyviausiai žaidžiantis žaidėjas Juventus ekipoje. 16 taškų. Simas Butirlevičius 14. Na, Egidijus Dimša, naujausias Utenos komandos pirkinys, iki tol vidutiniškai pelnydavęs po 16 taškų ir atkovodavęs po 10,5 kamuolių. Šiandien pateko į Žalgirio komandos gerą gynybą. Ir tai buvo viena iš priežasčių, dėl kurių kol kas Egidijus Dimšos sąskaitoje tik tai 5 pelnyti taškai ir 4 atkovoti kamuoliai. Minutė 39 sekundės iki šių rungtynių pabaigos. Mažina skirtumą dabar Egidijus Dimša, 7-asis jo taškas. Minutė ir 25 sekundės iki Žalgirio pergalės. Taigi galima sakyti, jog trečias rungtynės iš eilės laimėja, įskaičiuojant ir tą svarbią pergalę prieš Atėnų Panatinaikose. Žalgirio krepšininkai ištrino tuos prisiminimus apie nesėkmingą atkarpą, kurią visai nesenai jiems teko pereiti. Ir į Tel Avivą žaisti Eurolygos rungtynių važiuos būdami geros nuotaikos. Vėl grįžė į pergalių kelią. Gaila, aišku, jog negalės dar remtis vis dar nespėjusi pasveikti Artūrų Gudaičių, Žalgirio komandos treneriai. Bet
čia jau nieko nepadarysi. Reikės verstis su tai žaidėjais, kurie yra rikiuotėje. Na, Artūrą Gudaitį beje, grįžtant į aikštę, turėtume išvysti ne taip jau už didelės pertraukos. Dar gera savaitė, 8-9 dienos ir pasveikęs vienas iš geriausių Žalgirio komandos žaidėjų. Šiame sezone vienas iš bent jau išnaudingiausių. Vėl grįš į rikiuotę. Artūras Milaknis čia, netaiklus jo metimas. Sims Andervenė padeda komandos draugams atkovoti kamuolį. 40 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Sims Andervenė prisidėjo prie to, kad komanda susikurtų antrąjį šansą, pats tą šansą ir išnaudoja. Aptirpdė gerokai Juventusas persvarą per tą labai trumpą atkarpą. Dabar 14 taškų skirtumas ir jį galės pamažinti. Egidijus Dimša stojantis prie baudų metimo linijos. Trečiasis dviženklininkas su Tenos ekipoje. Šikšnių 16, Buterlevičius 14, Dimša dabar jau 10. Kol kas 10. Dar vienas baudos metimas. Šį kartą abu sykiai pro šalį. Edgaras Ulanovas. Na, laiko paskutiniai atakai yra. Ar ryšis ją rengti ir aštrinti situaciją, ieškodami skilių varžovų gynyboje? Spėčiau kol kas, kad galbūt ir ne. Ne, vis tik Viljamas Šeri priverčia išnaudoti tą paskutinę turėtą nebaudžiamą pražangą Utenos komanda. Buterlevičiui fiksuojama penktoji pražanga, jis palieka aikštę likus žaisti 6:60 sekundės. Ir paskutinės atakos Žalgiriui surengti jau nebepavyks. O štai Utenos ekipa dar turėjo puikią galimybę du kartus iš po krepšio metimai sumažinti skirtumą, bet abu sykius tie šūviai buvo nesėkmingi. Ir tai reiškia, jog Žalgiris iškovoja 25-ąją pergalę, 76-62. Trečią kartą šiame sezone ir antrą kartą LKL čempionato varžybose nugalėdamas Utenos Juventus komandą. Su vienu iš nugalėtojų ekipos mes netrukus ir trumpai šnektelsime. Taigi 14 taškų pergalė, kalbiname Darių Songailą, Žalgirio komandos krašto polėje. Dariau, šios rungtynės labiau priminė tą dvikovą LKF taurės varžybose, o ne tas dvi dramatiškas kovas, mūšius LKL čempionate. Kas lėmė šiandien lengvesnę Žalgirio pergalę? Gal mūsų nusiteikimas vis dėlto pirmas dvi varžybas, žinojom, kaip pasibaigė. Reikėjo, aišku, nusiteikti šitom varžybom. Iš kitos pusės ir svečių komanda žaidė be pagrindinio žaidėjo, tai daug ką keičia ir jų schemose, ir žaidimo stiliai. Trys pergalės iš eilės, skaitant laimėjimą prieš Panathinaikos, ar tai reiškia, kad Žalgiris grįžo į tą pergalių kelią po tos tokios duobelės prieš porą savaičių? Nežinau, kodėl čia visi taip kalba, kad ten buvo kažkokia duobė. Žaidėm taip prieš geras komandas ir gal iš tų trijų varžybų vienas galima būtų sakyti, kad tikrai ten jau nusmukom šiek tiek, bet taip, grįžom į tą pergalių kelią, trys pergalės iš eilės, galim sakyti, kad jau viskas įsiligavo. Turbūt geros nuotaikos keliausite žaisti į Tel Avivą Eurolygos varžybų dabar. Visą laiką, kada laimė, nuotaika tikrai gera. Kągi, ačiū, sėkmės Eurolygos dvikovoje. Tiek krepšinio šį vakarą, priminsiu, jog kitą sekmadienį kviečiame jūs į Vilniaus Lietuvos ryto areną. Ten Lietuvos rytas susitiks su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Ten turėtų būti galima tikėtis irgi atkaklios įdomios kovos. Na, o po to pirmadienį tradiciškai jau vakare taip pat LKL krepšinis per LRT kultūros kanalą. Taigi viso geriausio, likite ir toliau su mumis. Iki.